Sveiki. Begalę aferų atskleidęs vienas garsiausių šalies tinklaraštininkų Skirmantas Malinauskas apie prarastus draugus ir įgytus priešus. Lengviausias būdas su manim nueiti į konfliktą arba mane privers ką nors daryti, tai va, žinai, pagazint mane. Apie iš žurnalistinių tyrimų uždirbtas įspūdingas sumas. Geriausiai savo laikais uždirbdavo 27 tūkstančius per mėnesį. Apie laiką šeimai bei santykius su žmona. Namuose jinai yra visiškai visų kampų laikytoja. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Nepriekaištinga savo šypsena rūpinkitės kartu su dantų centro profesionalų komanda. Ypatingas dėmesys paslaugų kokybei, santykis su klientais ir draugiškos kainos. Dantų centro odontologijos centrus rasite net 5 Lietuvos miestuose. Uniclub kazino. Lošimo automatai. Uniclub. Lošybos. Lošimo automatai. Uniclub. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Skirmanto Malinausko, ko gero, nereikia pristatinėti niekam. Jį žino visi, kurie domisi šalies aktualijomis ar skandalingai žurnalistiniais tyrimais. O šiam pokalbis ne tik apie skandalus bei jų herojus, bet ir apie tai, koks Skirmantas Malinauskas yra namuose, bei dėl ko jam priekaištauja žmona. Tinklaraštininko Skirmanto Malinausko vardas puikiai žinomas daugeliui. Buvęs žurnalistas ir premjeros Sauliaus Skvernelio patarėjas jau daugiau nei 4 metus rengia visuomenį aktualius tyrimus, kurių metu išsiaiškina sukčiausias aferistų schemas ar užkerta kelią viešumoje plintančiam melui. Pastovės kovos už teisybę Skirmantui nekartą kainavo ir nutrūkusias draugystės, ir teismų virtinės. Tačiau į visą tai tinklaraštininkas žvelgia su šypsena ir tikina dėl nieko nesigailintis. Skirmantai, kai ruošiausi pokalbį su tavim, aš taip galvoju, ar aš žinau dar kitą žmogų, kuris taip už tą teisybę internetuose eina ir tiek tų tyrimų daro, ir šiaip tavo labai išsamus visi podcastai yra. Tau labai svarbu kapstytis ir tos tiesos ieško. Aš galvoju, tu mastai žiūrėdamas, neradau kito žmogaus, kuris būtų toks nuobodus, tai reikia pasikviesti ir parodyti, kad jis iš tikrųjų netoks. Man įdomu, aš tai dirbau visą laiką, džiaugiuosi, kai dirbau portaluose, tai turėdavau dirbti labai daug, kiekvieną dieną kažką atiduoti, dabar darau vieną temą per savaitę, kartais daugiau. Tai aš džiaugiuosi tikrai ir tai, kad išsamu, tai, žinai, yra toks pasakymas, atsiprašau, kad ilgą laišką rašau, nes trumpam laiko neturiu. Tai kartais net ilgiau kalbėti paprasčiau būna, negu trumpai mintį suformuoti. O žiūrėk, aš kadangi tikrai žiūriu tavo visus praktiškai tyrimus, ko gero visus yra sumatęs, aš kartais galvoju, o vat, tu, ko gero, esi vienas iš tų nedaugelio žmonių, pavyzdžiui, kuris vat, nusprendė, kad viešai pasikaposiu ir pakaposiu Šviniu. Ane? Kaip tu iš viso sugalvoji, pavyzdžiui, prisikabinti prie Šviniaus ir patrašyti Šviniu? Turėjau savo labai gerą draugą iš studijos laikų. Buvo ką tik prasidėjęs mano YouTube kanalas, atsirado Patreon paskyra ir mes kalbamės. Mano draugas iš Tauragės sako, padaryk apie Švinių video. Aš sakau, tai jau turbūt daug padaryta. Baigti, sako, pažiūrėk, nei vieno nėra, pasigūglinu, nei vieno yra. Atsitiktinai padarau, turbūt tas epizodas būtų gal ir nuskendęs kažkur praeityje. Jis būtų gerai pasižiūrėtas, nemažai tokių yra. Bet kai kažkas labai supyksta, pradeda tave spausti, prasideda ten 4 ieškiniai, puola advokatai, futbolo federacija ir taip toliau, tai patsgi puikiai žinai, taip ir atsitinka, tada apie tai tu pats užsivedi, tada atsiranda daug žmonių, kurie tau nori padėti ir informacija, ir resursais pradedi kovot. Ir čia yra geras labai būdas, jeigu norite ilgos kovos ir daug viešumo, tai pradėkite su žurnalistais ir tinklaraštininkais kovą, tai tada taip ir bus. O šiaip, nebijoji užvirt visos šitos ilgos košės, jis kiek laiko tu jau terliojasi? Man šiaip nebijojau, viskas truko, kol viską mes laimėjome beveik 4 metus, bet šiaip dabar vat, naujų, vakar atėjau vėl ten naujų teisinių pretenzijų visokiausių gaunu, aš suprantu, kad yra darbo dalis. Ir aš suprantu, kad jeigu tu kalbi apie žmogų ir tam žmogui nepatinka, jis turi iliuziją, kad jis tave labai lengvai paspaus. Jam atrodo, kad nu va, čia vienas žmogus, sėdi mėgamajame, aš jam parašysiu teisinę pretenziją, jis ten kažką ištrins, nenorės eiti teismą ir taip toliau. Aš įrodinėjau, kad lygiai priešingai, galbūt kur nors redakcijai galima būtų kokį ten redaktorių kalbėti. Aš sakau, ne, einam į teismą ir taip ir darau. Tai, žodžiu, kartais atsitiktinumai daug ką nulemia. Yra žmonių, kurie pavojingesni tikrai negu Švinius, o Švinius
Jo, man tiesiog yra fenomenas, kaip žmogus, kuris turi tokią kriminalinę praeitį. Ir mano žiniomis net ir šiuo metu labai toli, nenutolęs nuo tų visų reikalų, kaip jisai vat, sugeba dabar būti verslininkas, o ne kažkur sėdėti. O vat, už ką tave, šiaip taip sudėkime visus taškus ant į, kad būtų aišku, už ką tave Švinius davė į teismus? Už... Konkrečiai. Turbūt kokie ten, turbūt kokie šeši buvo dabar reikalavimai ir pretenzijos man. Na, netgi toks dalykas buvo, kad aš pažeidžiu Lietuvos Respublikos konstituciją, kad aš skleidžiu šmeištą apie jį, kad skleidžiu tikrovės netitinkančią informaciją, kad pažeminu jo garbę ir orumą, kad net neatsimenu ten kažką, kad jam padariau turtinę žalą labai didelę, kurios jis niekaip įrodyti negalėjo. Tai yra, žmogus paima, na, čia yra daugiau advokatai, pasiema viską, kas yra civiliniam kodekse, ir tiesiog surašo, o toliau jau ten atsirado naujų dalykų, jis ten parašė tokį dalyką kaip informacinis smurtas. Aš nežinau, aš bandžiau... Smurtautojas tu. Aš esu smurtautojas. Šiaip žmogus pats teistas už fizinį smurtą. Aš bandžiau išsiaiškinti, kas tas informacinis smurtas. Ten buvo epizodas dėl jo, aš namą jo nufilmavau, dėl jo gyvenamosios vietos. Nes vėlgi yra, dabar tas namas parduodamas, nežinau, ar jis parduotas jau, bet čia kaip Užliedžių dvaras daktaro, tai Tauragė irgi yra toks didelis dvaras, visiems puikiai žinomas, bet jeigu tu jį nufilmuoji pravažiuodamas, tai jau pasirodo, kad tu lendi į privatų gyvenimą. Tai va tokie dalykai. O vat jeigu dabar taip sudėlioti aišku portretą žmogaus per tuos ketverius metus, kiek tu čia tų epizodų prirašyti, man atrodo, ko gero labai susidarei portretą iš Vilniaus. Tai vat trumpai, kokį tu portretą nupieštum? Tai yra žmogus, kuris savo ryšių pagalba sugebėjo, kaip sakant, išvengti, atsisėdo už grotų tik tai būdamas labai jaunas per savo praktiškai pirmą teistumą, ten beveik 30 epizodų, vos keliais ten sėdo už neteisėtą šaunamojo ginklo turėjimą, už grasinimą nužudyti liudininką ir panašiai. Paskui jisai turėjo aibę kitų, ten pinigų plovimas, turėjo ten grasinimas sudeginti ten policijos pareigūnus, jų namus, sumušimas ten Tauragės vicemero, mažamečių vaikų akivaizdoje. Daug tokių dalykų jis turėjo, bet visą laiką būdavo keistos baudos. Ar ne, garsių verslininkų, patys policijos pareigūnai surasdavo verslininkus, kurie dabar labai žinomi, turi didžiulės parduotuvių tinklą. Ir vėlgi, patys policijos pareigūnai sakydavo, mes nustatėm, klausydamėsi pokalbių, jums grėsia pavojus, jūsų gyvybei grėsia pavojus, ar ne, ir duodavo parodymus, bet teisme viskas subirėdavo, likdavo tik tai baudos, netgi pavežiojimas Enriko daktaro bagažiniai sulaužius jam kaulus ir suskaldžius dantis. Jo, tai yra tik tai bauda. Tai, va čia man tas buvo keista ir iš tikrųjų man keista tai iki šiol. Bet žiūrėk, tu labai daug tyrimų tikrai jau esi padaręs. Esi sulaukęs tiesioginių grasinimų? Aš esu sulaukęs aibės grasinimų ir jų sulaukiu kiekvieną dieną iš žmonių, kurių visiškai nežinau. Dažniausiai tai yra tokie mano akimis nelabai stabilios psichikos žmonės socialiniuose tinkluose. Man rašo aibę žinučių, už tai aš nesulinkęs labai daug skaityti žinučių, kurios įkrenta ne iš draugų. Bet aš tik vieną dalyką pasakysiu. Aš turiu labai ilgą patirtį, dirbdamas pirmiausia ir žurnalistu ilgai dirbau, ir dirbau vyriausybėje, taip pat su teisėsaugos institucijom nemažai. Niekada tau joks protingas ir pavojingas žmogus negrasins. Pirmiausia dėl to, kad jis puikiai supranta, jo grasinimas jau yra nusikaltimas, tu gali kreiptis į policiją. Antras dalykas, jeigu jis kažką planuoja, tai jisai nenorės išsiduoti, priešingai. Tau bus maksimaliai parodyta, kad tu esi neįdomus, bus išlauktas momentas, kai atsiranda kitas kontekstas ir tada kažkas tau padaryta. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš galvoju, yra taisyklė, verta kažką daryti žurnalistui, tinklaraštininkui tada, kai jisai pradeda tyrimą, tada, kai jisai dar nepaskelbė to tyrimo, tada, kai tu galbūt gali kažką užčiaupti, nutildyti ir panašiai. Kai jau tas epizodas yra išėjęs, koks tikslas? Na, tu tiesiog suvesi sąskaitas, kerštas, toks, žinai, žvėriškas, tu man kažką padarėjai, dabar aš tau kažką padarysiu. Man atrodo, kad jau truputį laikai yra pasikeitę. Bet aš žiūriu, vat, Jungtinės Amerikos valstijas ir ten Trumpo kampanija ir šaudoma prezidentą jau antrą kartą. Ir galvoja, kad gal mes ir Lietuvos lauksim laikų, kai ne kokie nors nusikaltėliai, kurie dabar yra milijonieriai, grasins. Vat, bus kokie nors žmonės eiliniai, kurie nuspręs, ai, nepatinka man tas arba nas, imu ginklą arba imu kirvį ir einu jo laukti prie laiptinės. Tai jeigu reikėtų įvardinti tavo darbo dieną, nes daug kas nelabai įsivaizduoja,
ką tie tinklaraštininkai daro, nes tarkim, žurnalistas tai ką, jis sėdi redakcijoje, čia daug kam atrodo, ar ne, ten kažką tai veikia prie stalo, daug kalbina žmonės ir taip toliau. Tavo darbo diena, kaip jie atrodo? Mano didžiausias pliusas, kad aš dabar galiu labai lengvai planuoti savo darbo dieną ir tai priklauso tik nuo manęs, mano labai darbingai būna vakarai, o darbo diena, nu gerai, vakar, šiandien, rytoj, ar ne? Rytoj aš skaitau paskaitą studentams, kurie studijuoja žurnalistiką, turiu du susitikimus, taip pat kalbuosi ryte, nes žinau, kad išeina įtakingiausių žurnalistų reitingai, dar aš nežinau, kokią ten vietą užėmiau, bet sakė, kad pakankamai aukštai reikia pakomentuoti. Šiandien aš kalbuosi su tavimi, po to vykstu į vienos labai didelės įmonės ofisą susitikti su vadovu, kurio nepažįstu, bet jis buvo mano epizode ir nori su manimi pasikalbėti ir man kažkokios informacijos pateikti, tai kodėlgi ne. Ir po to aš sėdžiu prie epizodo, kurį dabar darau. Ta prasme, aš turiu jį suspėti pabaigti. Dar aš darysiu ketvirtadienį podcastą. O pirmadienis buvo lygiai taip pat. Buvo dalyvau vienoje radio laidoje, susirinkau savo visas, susidėliojau savo visus darbus, susiplanavau savo savaitę į priekį filmavimus ir susitikimus, kad, nes viską pasidarau pirmadienį, paskui paprasčiausiai nebūna laiko. Tai va, o kai ateis ketvirtadienis, mes rašysim podcastą ir aš jau ketvirtadienį turiu turėti praktiškai viską savo rankose, susimontuot, atsisėdęs penktadienį viską baigti. Kartais taip neatsitinka, tada žmona pyksta, tada reikia šeštadienį dirbti, bet šį šeštadienį neišės, nes dukros gimtadienis. Pasai, tyrimai yra nuo Švinaus iki Minedo. Taip, taip. Jo, tai kaip tu iš viso tas temas atsirinkė? Arba pagal ką tu jas atsirinkė? Nu, pavyzdžiui, iš kur tu tą Minedą ištraukė? Labai paprastai, man rašo mano šaltiniai Ukrainoje, kad sako, kas čia toks, nes yra pagalbos prašymas, neva tai jam važiuojant į frontą, ten, kuris dirbs paramediku, pinigais padėti. Na ir aš sakau, mes turim tokį žmogų, kuris na, buvo ten muzikantas, dabar pasuko į tos paramos Ukrainai kelią, bet sakau, man atrodo, kad na, jeigu jau tu vyksti į Ukrainą, tu turbūt gal ten tave nuvežt kažkas gali. Aš pats važiuoju, beje, kitą savaitę į Ukrainą, mes vežame vėl eilinį kartą paramą, automobilius ir padedam, bet niekada aš nesu gyvenime nieko prašęs, nei man padėti ir antras dalykas, niekada nesu pinigų rinkęs. Tai finalas toks, matau, kad yra aiškiai nesąžiningas ilgesys, visiškai neaišku, kur tie pinigai bus išleisti, tada pradedu domėtis, paaiškėja, kad jau yra Lietuvoje nukentėjusių žmonių, iš Ukrainos atvykusi ten kelios moteris, merginos, vaikus auginančios, kurios ten irgi ant organizacijos paimti telefonai, baldai, nebenoriu visko pasakoti, nes kas norėjo pasižiūrėjo. Tai jeigu aš matau tokią situaciją, man jokio skirtumo, ar ten yra Švinius, ar Minedas, ar politikas, ar sportininkas, ar dar kažkas. Aš apie tai tikrai galiu papasakoti ir įspėti. Ir beje, mes to nematėm, bet Ukrainoje buvo taip, kai buvo didžiulis rezonansas, pasinaudojus ten žuvusios garsios žurnalistės pramedikės pavardę Minedas, kaip jį sukėlė, tai paskui buvo nemažai publikacijų didžiausiose portaluose, jau kur aš pakomentavau, kad na, būkite budrus ir būkite atsargus, beje, jis taip ir neatsidūrė fronte. Prakalbam apie pinigus. Prieš porą metų, man rodos, ėjo čia legendos, kiek Malinauskas uždirba iš savo kanalo ir taip toliau. Tai kiek Malinauskas uždirba iš savo platformos? Aš geriausiai savo laikais uždirbdavo 27 tūkstančius per mėnesį. Didžiuliai, milžiniški pinigai. Bet tikrai čia yra, ko gero, prezidentų įmonių atlyginimas. Jo, bet mes turėjome geriausiais laikais 11 žmonių savo komandoje. Dabar mes turim 5 žmonės savo komandoje ir aš uždirbu iš 2 kišenių. Tai vienas dalykas, aš turiu Patreon, kuri gerokai apmažėjusi, bet aš ten turbūt gaunu apie kokius 7 tūkstančius per mėnesį ir aš pirmą kartą gavau didesnę paramą iš žmonių surinkęs iš gyventojų pajamų mokesčio. Mes surinkom 80 tūkstančių. Tai viskas sudėjus, ta 5 žmonių komanda gali visiškai laisvai ir į teismus pavaikščioti, ir dirbti, ir jeigu visa tai vat, dėliosis toliau ateityje taip pat, nematau jokių kliučių tokį darbą dirbti ir turėti tam resursų. Kai tu priklausai tik tai nuo žmonių paramos yra bėda, nes kartais būna taip, palieti kažkokią jautresnę temą, kitą žinomą žmogų, galbūt kokią nors tam politinę partiją, kuri kažkam patinka ar nepatinka, ir žmonės tiesiog taip kaip atėjo, taip ir išeina, sako, viskas mums nebeįdomu, aš tą labai stipriai pajutau. O kada pajutai, tai dėl kokios temos, pavyzdžiui, pajutai, kad nuo tavęs žmonės ar tai nusisuko, ar na, pajutai, kad apmažėjo rėmimas tavo kanalo? Tai labai lengva, mano turbūt vienas iš tokių didžiausių bangų išėjimo buvo, kai aš padariau epizodą apie Šimašių ir stadioną statomą, kur laikas parodė, kad buvau visiškai teisus. Bet tuo metu žmonės, ten tiesiog visa Laisvės partija, aktyviausi ten
veikėjai pradėjo tiesiog agituoti, patys išėjo ir visi nutraukite rėmimą ir taip toliau. Ir aš tiesiog matau, kai išeidinėja žmonių pakankamai daug ir galvoja, nu, nėra blogai, aš žinau, kad išeina vienos politinės partijos, vienų politinių pažiūrų atstovai. Bet paskui buvo, pavyzdžiui, padariau apie Agnę Bilotaitę ir Palangoje ten tokius poilsio namus, kurie stovėjo ant sklypo, kuris ten jos patarėjos, kuri jau buvo parašiusi prašymą ten Šventosios Seniūnės. Tokia įdomi istorija, žodžiu, liko ta Pušino sanatorija galų gale valstybės rankose, bet mintis, atsimenu irgi, Agnė ilgametė mano Facebook draugė iš karto mane išdraugino, iš karto pilna žmonių pasipylė, kaip tu čia Skvernelio esi slaptas pakalikas ir panašiai. O kai aš, pavyzdžiui, padariau epizodą ir sakiau, kad Giedrimas Jeglinskas prezidento rinkimuose liks paskutinis, nes tikrai labai prastai atrodo, niekam nežinomas ir dar plus dalis informacijos pateikta neteisinga arba nuslėpta, tada jau visi demokratai ir Skvernelis sakė, o čia šūdo gabalas. Nu tai aš labai ramiai tai žiūriu, tai visi išėjo, liko tie, kam yra įdomu ir aš už tai turiu laisvę kalbėti. Bet čia yra klausimas paramos, o klausimas, pavyzdžiui, ar tau yra įdomu žiūrėti YouTube kanalą kokį nors, kur tu iš anksto žinai, apie ką bus kalbama, kur tu žinai, kad vieni bus giriami, kiti bus peikiami. Tai aš labai džiugiuosi, kad mano YouTube kanalas šiuo metu yra 166 tūkstančiai. Tai pra kosminis skaičius, aš neįsivaizdavau, kad kada nors tai bus įmanoma. O vat paminėjai ir Skvernelį, pats taip pat buvai Skvernelio patarėjų, tai esi dirbęs ir toj barikadų pusėj, ir dabar dirbi kitoj. Kodėl tu iš viso tą nusprendėjai išeiti ir vėl grįžti žurnalistiką? Aš dirbau žurnalistinių tyrimų skyriuje, Skvernelį pažinojau. Skvernelis buvo kai kurių mano temų šaltinis. Priminsiu, kad jis buvo generalinis komisaras savo laiku. Ir taip, kai ten triuškinančiai laimėjo kažkada jie rinkimus ir gana skeptiškai šitai žiūrėjau, ten atėjo ir daugiau mano draugų, vat, buvęs eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Tai atrodė, kad jam gali reikėti pagalbos. Ir čia prasidėjo kalbos, bet aš iš pradžių sakiau, kad ne, man atrodė, kad ten bus viskas liūdnokai. Bet susirinko stipri vyriausybė, ta pirma Skvernelio vyriausybė tikrai buvo stipri, profesionalų daug, žinomų veidų ir taip toliau. Prasidėjo tokie dalykai, pavyzdžiui, urėdijos reformos, kur atrodė, kad ten, kuris suskaldė socialdemokratų partiją. Nu, aš galvoju, tai yra istoriniai dalykai, kuriuose verta būti. Aišku, viskas, kas labai labai tai prasidėjo, žinai, kaip filmas, ir kuriame aš sudalyvau taip pat tiesiogiai, paskui baigėsi, na, taip gana spontan, nu, taip net nežinau, be didelės dramos, tiesiog gavosi taip, kad tu nusivili, pamatai tą politiką, pamatai, kad yra pasistumdymas, ten atsimenu, ten konfliktą su Veryga per pandemiją, pamatai, kad ir pats Skvernelis suformuoja jau kitą vyriausybę po pralaimėtų rinkimų, kuri ten su visokiais narkevičiais tikrai jokios tau na, šiltų jausmų ir pagarbos nekelia. Nu ir viskas. Ir tada aš supratau, kad politika yra komandinis darbas. Aš nesu pasiruošęs ten prisimti atsakomybės ir būti komandoje su žmonėmis, kurie man ne iki galo patinka. Aš čia nebūtinai apie Skvernelį kalbu, beje, apie daug žmonių. Yra ir tarp konservatorių, ir tarp liberalų. Tai va, už tai geriau būti vienam ir prisimti atsakomybę, už tai, ką aš sakau, ką aš darau, ir kai man kažkas dabar pirštų beda ir sako, va, tu ten buvai, tu tą sakėjai. Nu, tai buvau mano sprendimai už juos atsakingas. O dėl savo darbų, dėl savo veiklos, esi vat praradęs žmonių, draugų, bičiulių? Tai yra labai daug tokių situacijų. Aš taip pagalvojau, kad jeigu taip pažiūrėti tos užkulisius, tai iš viso milijonas tokių situacijų. Aš, pavyzdžiui, dariau vat paskutinį, visiškai paskutinį epizodą, jis kaip tik dabar išėjęs prieš keletą dienų yra, ir ten buvo vienas iš tokių dalių to epizodo, kalba apie kino filmą. Visiškai man tai nebūtų įdomu, bet, žodžiu, kino prodiuserė sukonfliktuoja ir į teismą nori duoti kino kritikus. Aš darau apie tai, tiesiog pasikalbu su jais. Nu ir vat man, mano gera draugė, pažįstama, rašo, kad nu, tu čia tikrai esi neteisus, nes tikrai čia jie yra labai viskas su jais gerai. Nu aš dar pasitikrinu, matau, kad tikrai nėra gerai. Pamatau, kad ten žiniasklaidos priemonėm išsiųstos pretenzijos. Aš sakau, nu nesupyk, bet tu nesiteisi, aš jau pasižiūrėjau. Ir aišku, kai tas epizodas išeina, aš manau, kad turbūt yra toks, nu va, aš jo paprašiau, aš su jo pasikalbėjau, bet šitoje vietoje vėlgi, jeigu aš pasiveriu ir matau toje situacijoje, kad na, viena pusė aiškiai yra neteisi, aš visą laiką užimsiu tos pusės poziciją, nesvarbu, kad gal kitoje pusėje mano ten kokia nors pažįstama, kažkas kažko paprašė, ar ten pasiūlė susitikti ir taip toliau. Ne, nu, aš tą seniai esu padaręs ir taip, aišku, kad tai tokiu būdu tu ne tik
draugus gali prarasti. Nemanau, kad tai draugai, jeigu juos praradai, galbūt pažįstami labiau, bet tu gali priešų daug įgyti, kurie paskui, kai jų yra daug, tai tu nežinai, iš kurios pusės smūgio laukti. Vienas iš tų paskutinių tokių taip plačiai labai nuskambėjus kaip ping-pongas tokio susėjimo buvo su Andrium Tapinu, ar ne? Kažkaip, aš nežinau, man atrodo, kad jūs kaip ir bičiuliai turėtumėt būti, nes jūs tokie kaip ir kovojat už tą tiesą. Kaip čia nutiko, kad jūs taip į skirtingas pusės ir išbėgot? Lygiai ta pati istorija. Tai man yra tas niuansas, kad visiems atrodo, ir tame yra daug tiesos, kad yra ratas žmonių, iš kitos pusės yra kitas ratas žmonių, ten visokie Orlauskai, Kiguoliai ir panašiai, kurie, vat, mes esam kažkokia komanda ir vieni už vienas vertybės, kiti už kitas, vieni kitus nežiūrim. Aš labai sąmoningai tokių dalykų vengiu. Tai kai yra temos, kurios man nepatinka, o ten buvo labai aiškiai. Tai buvo ta Contribee istorija, prieš tai buvo vienos degalinės istorija ir ištrintas tyrimas, aš apie tai kalbu. Ir aišku, tai nepatinka žmonėm, kurie galbūt ne iki galo įsigilina, aišku, tai nepatinka pačiam Andriui, kuris sako, Skirmantas Malinauskas melagis, ir aš sakau, jūs pasiklausykite argumentus ir pasidarykite išvadas. Jeigu nebūtų mano epizodo, tai aš nebūčiau melagis, bet jūs tada nesužinotumėte labai svarbios informacijos. Tai aš su Andriumi nesu nei draugas, nei priešas, visiškai absoliučiai, aš pats pasižiūriu Laisvės televiziją, ten yra labai daug fainų žmonių, su kuriais aš bendrauju, bet jeigu aš matau situaciją ir aš tikiu lygiai taip pat, žaidimo taisyklės tokios pačios ir jam. Jeigu aš padaryčiau kažką, kas prasilenkia su ten, nežinau, ar įstatymu, ar kažkam vertybėm ir panašiai, tai aš nematau jokių indulgencijų apie mane kalbėti. Ir tikrai per gyvenime esu labai daug sulaukęs ir visokiausios kritikos, ir rašymų, ir visokio spaudimo, iš ko tik tai nori. Tai aš, žinai, stora oda, ne problema, bet ir paskutinis dalykas, kai aš kalbu, nesvarbu apie ką aš kalbėčiau, nu, pavyzdžiui, koks nors vat, Andrius Tapinas, ar ten su kuo aš daug bendrauju, mano kur kas artimesni draugai, ten koks nors Algis Ramanauskas ar panašiai, jeigu aš apie juos kalbu, tai į mane žiūri labai atidžiai mano žiūrovų akis ir jeigu aš ten kažką pripainėju ar ten kažką perspaudžiu, tai aš pats ir nukentėsiu. Tai šitoje vietoje stengiuosi, kad iš tikrųjų viskas būtų maksimaliai tikslu. O šiaip, vat, tave dar įmanoma įžeisti, nu, tarsime, per tiek metų, tiek vyriausybėje dirbant, tiek žiniasklaidoje, tiek dar savo kanalą, turint, jau, man atrodo, visko esi į savo pusę gavęs, tai įmanoma tave įžeisti ir skaudinti? Aš to neparodau, bet, žinai, iš karto labai giliai. Ne, yra, žinai, čia yra dar toks dalykas kaip vieša erdvė, bet yra, pavyzdžiui, labai dažna situacija, kai mes išeinam, nesvarbu, su vaikais, su žmona, kartais ten su uošviu ar tėčiu, ir prie mūsų kažkas prieina, žinai, prieina koks nors žmogus, dažniausiai pasako labai gerą žodį ir taip toliau, bet būna, tu eini ir kažkas matosi ten, jau dažniausiai tai būna kokia nors kompanija, dažniausiai pageria žmonės ir labai reikia dėmesio, ir labai reikia užkabinti, ir tu ten girdi kažką tavo adresu sakoma. Ir aš visą laiką galvojau, kaip tokiu atveju elgtis, žinai, tai, nu, žinai, kai tu eini, ir už tvoros šuo garsai pradeda loti, tu neatsistoji ant keturių ir nepradeda loti atgal. Tai aš tiesiog jau išmokiau ir savo šeimą, ir pats lygiai taip pat reaguoju, kad tiesiog daug ką ignoruoju, beje ignoruoju ir tuos žmonės, kurie, sakykime, būna, man rašo ilgus laiškus palaikymo, arba ten prieina ir ten vos, nežinai, apsikabinti noriu, nes aš puikiai suprantu, kad, nu, kartais nuo meilės iki neapykantos vienas žingsnis, tai šitoje vietoje aš labai ramiai visus žiūriu, išlaikau atstumą ir mane labai sunku iš tos pusiausvyros išvest, bet aišku, yra dalykai, kurie ten šeima, vaikai, visokie, kur tu tikrai gali gana skaudžiai sureaguoti, o jau aš, jeigu susipykstu su kažkuo, tai aš nesu tas žmogus, kuris praėjus kažkokiam laikui ateičiau ir ten ranką duočiau ir sakyčiau pamirštam. Aš dažniausiai, jeigu yra priežastis... Taip ilgai nešioji taip aš, viduje? Jeigu aš matau, žinai, to pykčio priežastis, bet jeigu aš, pavyzdžiui, jeigu matau, kad yra kažkas nukreipta aiškiai įskaudinti, ar ne, ar ten sakau prieš mano šeimą ar panašus dalykai, tai šitie dalykai man yra visam gyvenimui. Tai yra, aš turėjau su giminėm, vat, čia garsi ta Vito Tomkaus istorija, gavau čia vakar irgi visokiausių ten laiškų ir panašiai, žmogus, nu, žodžiu, užgautos ambicijos. Tai aš tiesiog išbraukiu tos žmonės ir ne tik tai jį, buvo tokių žmonių, kurie buvo mano aplinkoje, kur tu tiesiog supranti, kad, na, tau elgesys yra, nu, tiesiog toks, kad tu, jeigu tu nubrauktum tai,
ištiestum ranką, tai paskui tai pasikartotų 10 kartų. Tai vat aš, jo, arba būna kita situacija, kai mane pradeda labai spausti, aš taip, tai buvo ir vyriausybėje, taip yra ir čia. Jeigu mane kažkas pradeda spausti, tada aš visą laiką dėsiu maksimaliai pastangų, kad tą spaudimą, na, kompensuočiau dvigubai į kitą pusę. Tai sakau, čia nebūtinai teismai, bet ta prasme, lengviausias būdas su manim nueiti į konfliktą arba mane privers ką nors daryti, tai vat, žinai, pagazint mane ar panašiai, ta prasme, va tik tu to nepadaryk, arba tu tik kažką, žinai, tai aš iškart sakysiu, aš tai padarysiu ir dar dvigubai tiek, kad viskas visiems būtų aišku. Stačia galva pasinerdamas į darbus, Skirmantas prisipažįsta, kad ne visuomet skiria pakankamai laiko šeimai, žmonai Dalį ir dukroms Aistei bei Gustei. Tačiau žinomas tinklaraštininkas džiaugiasi betarpiškų šeimos moterų palaikymu ir yra joms už tai labai dėkingas. Tave tikrai dauguma, manau, kad pažįsta iš ekranų ir pakankamai aršų, tiesos ieškotoja, ar ne, kartais galbūt net papiktinta. Koks Skirmantas Malinauskas yra namuose? Grįžtu, piktas, visi vaikai iškart slepiasi, žmona ir taip toliau. Čia buvo kažkada tokia istorija, kai aš ten dariau apie keletą tokių įdomių personažų, kurių dabar, man atrodo, nei vieno jau Lietuvė nebeliko epizodus. Ir jie, atsakydami man, pradėjo per savo tos laivus pasakot apie tai, kad aš esu girtuoklis ir mušu savo žmoną. O. Ir aišku, aš, nu, man būtų labai sudėtinga būti girtuokliu, kai aš esu matomas kiekvieną savaitę po keletą kartų vien savo kanale, per podcastus ir savaitgaliais, ir ten juos rašinėti reikia keletą dienų. Maža to, kiekvieną savaitę būnu bent turbūt keliose laidose. Tai, bet tai kažkaip įsisuko, aš ten padariau pats epizodą, iš to pasiekiau, žmonės juokais pradėdavo rašyti, nu ar šiandien jau žmoną primušiai. Tai mano žmona pradėjo sakyti, Skirmantai, pradėjo žmonės iš tikrųjų galvoti, kad tu mane mušė. Bet jeigu rimtai, tai aš esu labai namuose, tvarkosi žmona, aš atsimenu visą laiką juokdavausi, pavyzdžiui, visą laiką, nu, aš magistratūroje studijavau, kai mes susitokėm. Tai, kai aš pradėjau dirbti, aš savo visą atlyginimą atiduodavau žmonai, žmona tvarkydavo visus. Kodėl? Todėl, kad tai buvo, aš užsiemu kažkokiais savo dalykais, o žmona būdavo tarsi ten visokie būtiniai reikalai, paskolą sumokėti, parduotuvę nueiti, elektros skaitiklį pasižiūrėti. Tai šiaip namuose jinai yra visiškai visų kampų laikytoja, su vaikais namų darbus padaryti, čia yra žiūrų. Šiaip jeigu mūsų šeima pamatytų kokias nors progresyvos feministės, tai sakytų, kad aš esu visiškai toks senas patriarchalinio kaimo atstovas ir taip toliau. Tik tai tiek, kad aš tikrai jokių būdų neprimetu to žmonai, mes kažkuria prasme, nu taip pasidalinę esam ir susitarę, jinai plius dar ir dirba ir taip pat yra ten viena iš skyriaus vadovų, vadovė valstybinė įstaiga, valstybės tarnautoja, bet kas tai man leidžia vat, turėti dalykus, kuriuos aš dabar turiu, tai yra, jeigu aš neturėčiau tos, žinai, paramos, tai būtų be šansų. Aš nežinau, va tu kaip viskas spėja, kai reikia, žinai, reikia negali pasidalinti, žinai, tiek daug atsakomybių. O vat namuose, tu šiaip visiškai viską, nežinau, daro žmona, va ten vaikai kažko rūpinasi, o tu, nežinau, tvarkai namus, galbūt ten savaitgaliais yra tavo gaminimo dienos, kai tu gamini šeimai pietus ar panašiai? Jo, aš tvarkau namus, tą darau, ten pasikeisdami mes tai darom, bet... Nu va, jau ne viską žmona daro. Nu jo, bet čia vis tiek labai, labai nedaug palyginus. Dabar maisto gaminti aš nu, praktiškai nemoku, tokius labai primityvius dalykus, o mano žmona labai gerai moka gaminti, kas matosi iš tikrųjų. Tai aš, nu labai, labai būna keista, nes jeigu aš kažką norėčiau pasiūlyti savo šeimai, turbūt vaikai pradėtų šaukti, tėti tik nereikia. Gal geriau tegul taip ten blynų žmona iškepa. Mano dukros jau gamina tikrai irgi skaniai. Tai žodžiu, man, kadangi turiu dvi dukras, man apskritai daug atkrenta dalykų susijusių su būtimi. Bet šiaip namuose, jo, aš... Dar viena yra problema, žinai, vat, kai tu klausi apie darbą nuo 8 iki 5, aš dirbu namuose ir pas mane tas darbas pasidaro ant tiek susijęs su laisvalaikiu ir su viskuo, nes man tam, kad aš dirbčiau, man pakanka prisėsti prie kompiuterio. Tada aš pradedu skaityti, tada aš pradedu gilintis, kažką išsirašyti, kažką karpytis, kažkokius. Ir supranti, aš visą laiką būnu taip, kad ten tu, pavyzdžiui, su šeima pavalgiai, atsisėdai prie kompiuterio ir tu jau dirbi. Ir mano žmona sako, nu tai va, mes, aš sakau, gerai, tai galim kažką paveikti. Sako, tai mes paveiksim, tu vėl sėsi prie kompiuterio. Tai va, čia yra ta bėda, kad sunku atskirti. O nepriekaištaujant, nežinau, ten žmona ar dukros, kad, nu, klausyk, tėvai, gal biškai šeimai daugiau dėmesio, ne tik savo kriminaliniams tyrimams. Jo, priekaištauja labai stipriai. Čia yra įtampų tikrai daug, ta prasme, kad reikia surasti balansą. Čia yra didžiausia problema, kad aš kartais
aš stengiuosi labai subalansuoti. Na, pavyzdžiui, kažkokia viena savaitė būna intensyvesnė, tada kitą savaitę galbūt kažką susiplanuoti, nuvažiuoti kažkokiam ten take pavaikščioti pešių ir panašiai, arba nuvažiuoti savaitgalį galbūt kažkur už Vilniaus, bet būna kartais, kad man neplanuotai sukrenta kelios intensyvios savaitės. Ir taip, tada būna, kad aš ir diskomforto daug sukuriu aplinkiniam, ir manęs šeima mažiau mato, ir pavyzdžiui, kai šeštadienis tenka dirbti, tai čia nieko gero, čia labai dalis minusas, iš tikrųjų, tik tai aš dar nežinau, kaip iš to pabėgti, nes aš esu bandęs bėgti, aš labai turėjau tokią mintį, kad surasiu didelę komandą ir man iš vis nereikės nieko dirbti, aš būčiau toksai, žinai, vedėjas, savininkas, vedėjas. Kanalo savininkas. Aš išeinu, pasirodau ir ten pas mane 10 labai gerų vedėjų, žurnalistų, laidų ir taip toliau. Iš tikrųjų tai neveikia, nes mano kanalo kritimas ir prasidėjo, kai ateina kiti žmonės ir tau vis tiek reikia tada būti pačiam, reikia sukontroliuoti, sužiūrėti, patikrinti kažką ir nu, tiesiog vat, supratau, kad aš nesu kaip jis sakyti, verslininkas, aš esu amatininkas, kuris kiekvieną savaitę kalo batus, atiduoda tuos batus sekmadienį užsakovams, žiūrovams, YouTube, uždyka ir tada vėl ima batus ir vėl kalo. Man toks jausmas susidaro, kad tu nelabai, tau nelabai lieka laiko kažkokiems tai hobiams, laisvalaikiu laikui savo, tu vat savo laiko tau lieka, nes pavyzdžiui, man tikrai reikia kartais to laiko pabūti tiesiog su savim, su savo mintim ir aš pasirau tylos dienas. Na, kai tu turi porą vaikų, tai ganėtinai sudėtinga, bet tu vat... Visai gerai idėja, tylos dienas. bet kaip tu skiri laiko savo? Jo, mažai labai, bet aš tik tai tie, kad man tai visai patinka, aš dabar pagalvojau, jeigu taip reikėtų tyloje praleisti visą dieną. Čia galbūt jau mano kita yra problema. Man labai patinka, pavyzdžiui, kad yra iš mano šeimos spaudimas, kad tu mum per mažai skiri laiko, nes tada tu gali kokybiškai tą laiką praleisti. Pavyzdžiui, aš dirbu, tada, nežinau, vat, nusakau, dabar bus dukros gimtadienis, žmona organizuoja, aš net nežinau, nei kur jisai bus, kas bus ir taip toliau. Nueini, pabūni gimtadienį, tada nueini, ten, vat, nežinau, apeini tėvus, aplankai, su broliu pasimatai ir tada vėl eini dirbti. Žodžiu, aš nėra taip, kad aš turėčiau galimybės ir noro ir taip toliau kažkur vienas ištrūkti. Ir, nežinau, reikėtų pabandyti. Čia baisiausia, kad jeigu patiktų, tai tada laiko pasidarytų dar mažiau visam kitam. Aš kas kartą, žinau, kai žiūriu tavo epizodus ir tavo ten šoniukę, aš matau ten krūvas žaidimų. Čia tu žaidi, ar čia tavo šeima žaidi? Kas tai yra? Nes, man atrodo, visiems tavo žiūrovom kyla tas pas klausimas. Čia yra mano, šiaip, kolekcija, kuri kaupiasi dabar už kadro, jau yra didelė ir aš ten karts nuo karto keičiu. Jo, ten yra ir žaidimai, ir komiksai, ir filmai, ir statulėlės kolekcinės, pačių įvairiausių dalykų. Aš visą laiką važiuodamas kažkur parsivežu ir susidedu lentynėlę ir visą laiką galvoju, kad šiek tiek reikės pakeisti dizainą, bet dabar ten tiek jau visko yra, kad viskas, ką aš spėjau padaryti, tai pavalyti šiek tiek dulkes. Ir tiesiog sėdu ir darau toliau. Ten šiaip irgi toks paprastas dalykas. Buvo eilinė palangė miegamojo, bet kai aš pradėjau iš miegamojo savo daryti pirmosius epizodus, tiesiog su webcamu, paprasčiausiu notebooko ir mikrofonu, kuris buvo integruotas, tai ten baisinga kokybė, man žiauriai švietė saulė. Ir man reikėjo kažkaip uždengti visą tą vaizdą, aš ten knygom uždengiau. Dabar aš jau ten esu normalią užsidėjęs dangą ir nebereikėtų gal tų knygų, bet tapo dalimi mano kanalo, tai nežinau, iš tikrųjų. Mėgamajame nelaikykite jokių statulėlių ir knygų, tai yra žiauriai galvos skausmas, nes aišku, tikrai nemėgamajame. Kažkas dulkės turi valyti nuo jų. Tai ir dulkės turi valyti ir panašiai, ten langai turi normaliai atsidaryti, žodžiu, čia tik iš pirmo žvilgsnio atrodo faina. Bet dabar, kadangi man dabar net sunku būtų perkelti, aš tokia iš vis turėjau minti kažkada galbūt studiją nuomotis. O rimtai, aš kažką galvoju, kol tu neturi studijos, kol tu filmuoji... Vat galėčiau ant sofos iš tikrųjų. Dėl to, kad pirmas dalykas labai pripratau ir mano auditorija priprato, aš esu daug kartų kalbėjęsis, kad, nu, sako, mum faina matyti toks, kaip į svečius atei. O antras dalykas beprotiškai patogu. Aš nežinau, ar tu įsivaizduoji, aišku įsivaizduoji, nes tu rašai ir irgi lygiai taip pat dirbi, kai tu pakyli iš lovos ir tavo ofisas yra už vieno metro. Ta prasme, aš va, pamiegojau, ten, žinai, vaikai išėjo į mokyklą, žmona išvažiavo į darbą, tu pasiėmi kovos puodelį, nuo į vieną metrą atsisėdi ir tu gali iš esmės dirbti iš karto. Arba, pavyzdžiui, kiek man yra patogu, kai aš naktim nespėjau ir man nereikia kažkur sėdėti, man reikia kažkur važiuoti, kokių signalizacijų išjunginėti. Tiesiog pabaigiau, rašiau, sumontavau, tai dėl to patogumo kol kas net niekur nesikeliu. Šiek tiek prie darbo grįžtant. Žmona niekad nėra, pavyzdžiui, tau sakius, klausyk, gal tu, pavyzdžiui, ten to Švinius jau nebejudink arba ten kokio kito tyrimo nedaryk, nes, nu, šiek tiek žmonai neramu, pavyzdžiui, pasinaro.
Tai visą laiką, bet aš visą laiką sakau, tu geriau net nežiūrėk, tada bus visiškai ramu, nes... O žmona žiūri tavo tyrimus? Žiūri, nu, bent jau pasikalbam, bent jau kartais savo nuomonę pasako, galbūt ne viską pasižiūri, bet jis tiesiog žino, kad manęs nepakeis. O man indikatorius yra žmona, jeigu jis pasižiūrėjo, reiškia, tas na, video turėjo kažką, galbūt pavadinimo arba viršelį, kuris patraukė akį. Jeigu aš klausiau, žiūrėjai, ai, nežiūrėjau, tai dažniausiai ir žiūrimumas to video būna mažas, tai kai darau tuos epizodus, pagalvoju, bus įdomu mano žmona ar ne. Lakmus papirėlis toks tavo žmona. Jo, galėtų būti iš tikrųjų, jeigu kas nors galvojate, kodėl jūsų nieks nežiūri, tai tiesiog supažindinsiu su gera kino ir YouTube'o kritike, jinai jums pasakys, ką reikia daryti gerai. Gerai, šiek tiek dar apie tave. Esi vienu metu numetęs labai labai daug kilogramų, ar ne? Nekartą apie tai esi kalbėjęs. Kodėl tu vat, vienu metu nusprendėjai tiesiog susiimti? Kad, nes daugam tiesiog būna, vyrai dirba, jiems nekliūna, kad jų autoritetas padidėjo. Ne, mano visą laiką, visas gyvenimas yra augantis, mažėjantis svoris. Šiuo metu aš stveriu apie 109 kilogramus, vat, kaip tik užlipau ant svarstyklių. Ir man, aš visą laiką svėriu apie 100, ir man tas 100-110 viskas pakankamai komfortabilu, patogu, nors aš suprantu, kad tikrai nesu liaunas toks kaip tu ir žinai, jau esu toksai pagyvenęs vyras su pilvuku. Kur yra problema, kad aš vienu metu pasiekiau 132 kg ir man atrodė, kad tai iš vis yra neįmanoma, nes aš tiesiog gyvendavau, valgydavau, ką noriu, per daug nieko nesirūpindavau ir man atrodė, kad mano svoris neauga. Man atrodė, kad nu va 110, tada kažkada pasisvėrėjau ten 120. Galvok, čia nu, gal kokia ten šventės buvo, reikia šiek tiek susirūpinti, dvi dienas pasirūpini, o paskui gausi taip, kad jau 132, sunku vaikščioti, sunku kvėpuoti, spaudimas 160 ir taip toliau. Tai jau prasidėjo visiškai sveikatos bėdos ir tada aš ėmiausi to kaip projekto, kad reikia nusimesti. Tai mes nusimetėm iki 107 kg ir aš tiesiog pamačiau, kad labai gerai jaučiuosi, naudingo man kažkokia, žinai, tokia motyvacija labai varyti toliau, nors norėjau iki 99 numest, bet va, ir, nu, aš labai džiaugiuosi, kad nepriaugau labai daug, bet vėl čia ateina žiema, pasižiūrėsim, dabar kol kas atostogos buvo visokie, ten, žinai, prie jūros nuvažiuoti ir taip toliau, tai jeigu vėl sversiu 130, tai bus blogai, čia beje sveikata labai blogai. O per kiek laiko tu numetai? Aš numečiu per pusę metų turbūt. Bet per pusę mano, metų 20 kažkelis kilogramus. 20 kažkelis kilogramus ir jie nepriaugo, bet nu, mano met, čia yra irgi kita istorija, vat mano amžina drama dėl laiko, nes aš nežinau, kiek tu laiko skiri, pavyzdžiui, nueiti sporto salę ir taip toliau ir taip toliau. Aš neskiriu laiko, tai čia net nevaidinsiu. Tai aš pavyzdžiui, man tuo metu, kai aš mečiau, aš nueidavau pėsti į sporto salę, mes turėdavome dvi treniruotės, tai nueini, treniruojasi valandą, grįžti, tai ten turbūt 3-4 valandos per dieną ir šalia to aš dar kiekvieną dieną vaikščiodavau ten mažiausiai po 10 km. Tai tas labai duoda efektą gerą kartu, aišku, su viską lemia maistas, bet kiek tam reikia velniškai daug laiko ir kažkuriuo metu vėl ateina ta pati rutina. Aš tiesiog mačiau, kad mano kai kurie kanalo reikalai pradėjo stoti, aš tiesiog mačiau, kad tiesiog nebesuspėjo susiorganizuoti sutikimų ir taip toliau kartais reikėdavo galvoti paskutinį momentų, ką įdėti, nes nu, tiesiog nesuspėjo padaryti. Ir man čia yra bėda, kad žmogus tiek daug laiko neturi ir tada reikia pasirinkti, vat, kas labiausiai dega. Ir plus dar, kadangi kanalas man visą laiką yra tokia fobija ir baimė, kad žinai, jeigu niekam nebus įdomu, tai nieko nepadarysi, bet jeigu pats apleisi, jeigu pats vat, paimsi, nebedėsi arba kažkas labai kokybę suprastės, tai tu nužudysi dalyką, kuris man labai svarbus ir labai brangus. Tai aš galvoju, ai, gal geriau 110 ir švarkas toksai, žinai, negu prioritetą aš vis dėlto skiriau šeimai ir kanalui. Bet sakau, nepriauksiu daugiau 110 tikrai. Ačiū tau labai už pokalbį, mūsų bičiuliai, dantų centras, didžiulis odontologijos tinklas siunčia tau linkėjimus. Ačiū labai. Ir taip pat giliai jūsų šuniukui, 8 drambliai, didžiausias veterinarinių klinikų tinklas Vilniuje, taip pat siunčia didelius linkėjimus. Ačiū labai, giliai tikrai vertins ir labai ačiū, kad pasikvietė. Ačiū tau. Tiek pokalbių be jokių filtrų šiandien. Ačiū, kad žiūrėjote, o mes pasimatysime lygiai po savaitės. Iki malonaus. Veterinarijos klinikų tinklas 8 drambliai. Ir klientui, ir pacientui. Nepriekaištingą savo šypseną rūpinkitės kartu su dantų centro profesionalų komanda. Ypatingas dėmesys paslaugų kokybei, santykis su klientais ir draugiškos kainos. Dantų centro odontologijos centrus rasite net 5 Lietuvos miestuose. Uniclub kazino. Lošimo automatai. Uniclub. Lošybos.
Lošimo automatai. Uniklap. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.